jau į 26-osius pergalių metus ir šiandien dėl pergalės susikaus Klaipėdos Neptūnas bei Vilniaus Lietuvos Rytas. Kreimeris galbūt galės žengti ant parketo. Renaldas Seibutis pučia Martyno Echodo metimą. Girdžiūnas. Martynas Echodas ties žingsnių riba čia, sakyčiau, tačiau yra žaidę Vilniaus Lietuvos ryte. Jerry Johnsonas gražiai judo kamuolys, Renaldas Seibutis iš trijų taškų zonos. Pulti varžovų krepšio Klaipėdos. Labai gera graiko gynyba ir pirmas į greitą puolimą. Tik vienai atakai. Oi, tai aišku, visiškai laisvas Mindaugas Girdžiūnas. Tęsiame tiesioginę transliaciją. 19-19. Algirdas Brazys. O, Mindaugas Girdžiūnas. Kala kamuolį krepšinas. Ir Galdikas dabar Girdžiūnas susikūrė metimą prieš aukštesnį oponentą. Jo nepataiko. O, Echodo įspūdingas blokas. Filcui. Vilniaus Lietuvos rytas pastaruoju metu taškus renka metimais. O Edgaras Želionis. Mindaugas. Kaip Šulskis prašoko gynyboje. Būti išretėjusios Vilniaus Lietuvos ryto gretos ir mažiausiai reikia rimtų po pirmųjų 20 grynojo žaidimo minučių. 45-40 Vilniaus Lietuvos rytas turi 5 taškų pranašumą. Daugą Kačiną. Įmeta kamuolį Kreimeriui, visiškai laisvas. Šoka žveriškai. Antrasis Martyno blokas šiandien. Medžinas 3 taškai. Antrasis taiklus saustakiais Markinų kraujavės. Brendonas Filsas, Edgaras Želionis su mėsomis grūda kamuolį. Taikė tritaškį ir šiame kelinyje. Ir ginasi efektyviai Vilniaus Lietuvos rytas iš... Mindaugas Girdžiūnas taikliai iš 3 taškų zonos. Luko Mavrokė Falidžio netaiklus metimas iš pokrepšio, greitas Neptūno išpolis. Edgaras Želionis pabaigė jį taiklių metimų iš Sekodas, sustabdomas po krepšių, kaistanti atmosfera. Švyturio arenoje vis labiau įsitraukė Segaliai. Linikaitis! Jau nei po vieną dvitaškį rungtynės išmetamos. Linikaitis, dar viena Vilniaus Lietuvos ryto klaida. Renaldas Seibutis gauna perdavimą iš Brendono Filso. Greitai grįžo į savo aikštės pusę. Oi, su klumpa Edgaras Želionis, Krisas Kreimeris, tu taškai ir pažanga. Johnsonui nereikėjo. Jis marinuoja laiką. Artūro Jomanto perdavimas prie tritaškio linijos. Tai yra viskas. 90-72, toks yra galutinis rungtynių rezultatas. Vilniaus Lietuvos rytas švenčia užtikrintą pergalę.